Srimad Paramahansa Parivrajakarya, status Srimad, His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki, ISKCON's founder Acharya Srila Prabhupada Ki, Grantaraj Srimad Bhagavatam Ki, Shri Shri Radhagolokananda Ki, Shri Giri Govardhan Ki, Sankirtan Yagya Ki, Go Premanande. All glories to their Sama devotees. All glories to their Sama devotees. All glories to their Sama devotees. All glories to Sri Guru and Sri Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. Bhakti Chaitanya Swami Maharaj Ki Jai. Shyamananda Prabhu Ki. Jai. Vyam Vam Ki Jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So, devotees, today we are reading from we're reading from Srimad Bhagavatam, Canto 9, Chapter 4. Ambarish Maharaj offended by Devasa Muni, verse, and we'll begin with verse 30. Taigi, šiandien skaitom 9 giesmę, 4 skyrių, kuris vadinasi, kaip Durvasa Munis nusikalto Maharadžai Ambarišai. Ir tęsime nuo 30 teksto. There's actually several verses which have no purports. Iš tikrųjų yra keletas posmų be komentarų. So we're going to be reading through a number of verses. Taigi mes skaitysim keletą iš jų. Okay, and I just read, right? Or do we? Yeah, we don't. Do we do it responsively? No, we just read Sanskrit and word by word. Okay. Okay. Right. Vratante kartike masi triratram samuposhita snata kadachit kalindyam harim madhuvaner chayat. Paslovany Perevot. Vrata ante įžado laikui pasibaigus. Kartiko. Masi mėnesį. Triratram 3 naktis. Samupošitaha po griežčiausio pasninko. Snataha nusimaudęs. Kadačit sykį. Kalindjam Jamunos pakrantėje. Harim
aukščiausiam Dievo asmeniui. Aukščiausiam Dievo asmeniui. Madhuvane, Madhuvane, Vrindavanos dalyje, vadinamoje Madhuvana. Vrindavanos dalyje vadinamoje Madhuvana. Arčajat, Arčajat, garbino viešpatį. garbino viešpatį. Translation. In Vertimus, right? Yeah. In the month of Kartik, after observing that vow for 1 year, after observing a fast for 3 nights, and after bathing in the Yamuna, Maharaj Ambarish worshipped the Supreme Personality of Godhead Hari in Madhuvan. Praėjus metams, kurie buvo skirti laikytis įžadų, Kartiko mėnesį Madhuvanoje Maharadža Ambariša 3 naktis pasninkavo, o tada, nusimaudęs Jamunos upėje, ėmėsi garbinti aukščiausiąjį Dievo asmenį Hari. Right, so there's no purport, Nėra komentaro. but I could just mention that this verse 30 said that Maharaj Ambarish observed that vow, some particular vow, for 1 year. Komentaro nėra, bet norėčiau tik tais paminėti, kad čia minima, kad Ambariša laikėsi tam tikro įžaido 1 metus. And the previous verse says that he and his queen, his wife, observed Ekadasi and Dwadasi for 1 year. Tai tam prieitas posmas sako, kad Ambariša Maharadžas ir jo žmona karalienė, jie laikėsi Akadešio ir Dvadešio 1 metus. Yeah, anyway, it's not really clear what that involves, but it's some serious type of vow. Tai neaišku, kas tiksliai tai per įžadai, bet panašu, kad tai yra kažkokie, rimti įžadai. Okay, so we'll go on to verses 31 and 32. Tęsiam 31-32 tekstus. Mahabhisheka vidina sarvapaskara sampada abhishichyam bara kalpayar ganda malyar hanadibi tatgatantara bhavena pujayam asakeshavam brahmanams cha mahabhagan siddhartan api bhaktita. I'll just read the translation and then you read. We won't do the word for word. Right, so translation. Following the regulative principles of Mahabhisheka, Maharaj Ambarish performed the bathing ceremony for the deity of Lord Krishna with all paraphernalia. And then he dressed the deity with fine clothing, ornaments, fragrant flower garlands, and other paraphernalia for worship of the Lord. With attention and devotion, he worshipped Krishna and all the greatly fortunate Brahmins who were free from material desires. Laikydamasis Mahabhishekos reikalavimų, Maharadža Ambariša su visais apeiginiais reikmenimis atliko Krišnos dievybei maudymo apeigas ir papuošė ją dailiais drabužėliais, papuošalais, kvapniomis girliandomis bei kita garbinimo atributika. Jis garbino Krišną ir Brahmanus, kuriems nusišypsojo sėkmė ir kurie neturėjo materialių troškimų su begaliniu rūpesčiu ir atsidavimu. So there's no purport again. Čia vėl nėra komentaro. So we go on to verses 33, 34, and 35. Ir toliau tęsiam skaityti 33, 34 ir 35. Gavam rukma vishaninam rupyangrinam suvasasam payashila vayo rupa vatsopaskara sampadam
Prahinot sada viprebhyo griheshu nya buddhani sat. Shri Shri Radhagolokananda ki jai. Prahinot sada viprebhyo griheshu nya buddhani sat. Bojayitva dvijan agre swadvanam guna vatamam labta kamair anugyata paranayo pachakrame tasya taryatiti sakshad durvasa bhagavan abut. Thereafter, Maharaj Ambarish satisfied all the guests who arrived at his house, especially the Brahmins. He gave in charity 60 crores of cows whose horns were covered with gold plate and whose hooves were covered with silver plate. All the cows were well decorated with garments and had full milk bags. They were mild-natured, young and beautiful, and were accompanied by their calves. After giving these cows, the king first sumptuously fed all the Brahmins, and when they were fully satisfied, he was about to observe the end of Ekadasi with their permission by breaking the fast. Exactly at that time, however, Durvasa Muni, the great and powerful mystic, appeared on the scene as an uninvited guest. Tada Maharaja Ambarisha pamalonino į jo namus atvykusius svečius, visų pirma brahmanus. Karalius padovanojo jiems 60 krorų karvių, auksuotais ragais ir sidabruotom kanopom. Karvių nugaras puošė prabangios gūnios, o tešmenys buvo pritvinkę pieno. Jos buvo romios, jaunos ir labai gražios. Prie kiekvienos glaudėsi veršelis. Išdalinęs karves karalius surengė brahmanams vaišes. Kai brahmanai pasisotino, su jų palaiminimu karalius jau rengėsi nutraukti pasninką ir užbaigti Ekadašį. Bet tą akimirką pasirodė nelauktas svečias, didis ir galingas mystikas Durvasa Muni. So he gave 60 crores of cows. Jisai davė, išdalino 60 krorų karvių. That's a lot of cows. Tai yra daug karvių. How many? 60. Well, 60 lakhs would be 60 times 100, 6 million. 60 lakų būtų 60 milijonų. What did we say? 6 million. 6 milijonų. 60 times 100,000. 60 million. 6 million. 60, And then 60 crores means 100 times 6 million. He gave 600 million cows. Tai jo, tai 6 lakai yra 6 milijonai karvių, o 6 krorai tai yra 100 kartų tiek. Tai gaunasi 600 milijonų karvių. Haribol. This level of opulence we have no. It's just another world. And what else? There was something else. What was that? Oh, well, yeah, okay. Durvasa Muni arrived, and the term is, he came as Atiti. It's there in the Sanskrit, Atiti. Titi means titi. Titi means an appointment. Titi reiškia sutartą laiką. Like that. You know, that you arrange to come here to New Gokula. Pavyzdžiui, kaip jūs suplanuojat atvažiuoti čia į naują Gokulą. And you contact
who Mukunda Preshta Prabhu or somebody, Kreipėtės į Mukundą, Preštą ir dar kažką. can we come? Ar mes galim ateiti? And he says, I will check with Vaishnav Seva. Ir jisai sako, okei, aš pasitikslinsiu su Vaišnava Seva. And then he says, okay, you can come. Ir tada sako, okei, tu gali atvykti. But so that's titi. There's an appointment. Bet tai yra titi, tai yra susitarimas. But atiti O atiti, means there's no appointment. o atiti tai reiškia, kad nebuvo jokio susitarimo. Just here we are. Tiesiog staiga mes čia. Haribol. Haribol. Nice to see you. Malonu tave matyti. Yeah. So that atiti means it may be inconvenient for the host. Ateitį reiškia, kad ta situacija gali būti šiek tiek nepatogi svečius priimantiems. Like, oh, you have arrived. Tu atkeliavai. Well, how nice to see you. Kaip malonu tave matyti. And this Devasa Muni, he is very, like he's hypersensitive in regard to how he is treated. O Durvasa Munis yra super jautrus tiems dalykams, kaip jį priima, Yeah. kaip su juo elgiasi. If you, for example, if you look at him in the wrong way, Jeigu, pavyzdžiui, tu jį pasižiūri neteisingai, kažkaip kreivai, then he says, what are you looking at? jis pasakys, ko tu taip žiūri, Wow, what's wrong with you? kas dar negerai. And if he gets upset, he may curse you. Ir jeigu jisai kažko nepatenkintas, jis gali jūs prakeikti. In fact, you know, we do a seminar on the demons in Krishna's Vrindavan Leela. Iš tikrųjų, mes darom seminarą apie Krišnos ir demonų lilas Vrindavanį. And maybe one third to a half of those demons became demons because they were cursed by Devasa Muni. Ir maždaug tos istorijose matom, kad maždaug nuo pusės iki trečdalio tų demonų ten dalyvaujančių tapo demonais dėl to, kad jas kažkada prakeikė Durvasa Munis. Yeah, in other words, you got to watch out with Devasa Muni. Tai žodžiais jūs turit saugotis Durvasa Munio. We say, what do we say? We say he is a serial curser. Mes jį vadinam serijiniu prakeikinėtoju. And even, you know, there's one of them he cursed because he was sitting in a lecture with his legs and his feet sticking out. The other person... Yeah, the other person. Taigi buvo paskaita, kurioje kažkoks asmuo buvo ištiesęs į kojas. And Devasa Muni didn't appreciate that. Ir Durvasa Muni tai nepatiko. And he cursed him. Ir jis jį prakeikė. That you sit like a bull, become a bull. Tu sėdi kaip bulius ir tap bulium. And he became Aristasura. Ir jis tapo Aristasūra. Haribo. Yeah. So anyway, Devasa Muni arrived as an atiti, an uninvited guest. Taigi Durvasa Munis, kaip būtų, atvyko kaip atiti, kaip nekviestas svečias. And, you know, there is a saying, atiti bhava deva. Yra toks posakis, atiti bhava Deva. Yeah, atiti, the uninvited guest. Bhava is of the nature, deva, of God. Ir yra tas posakis, lietuvių kalboje mes jį turim, kad nekviestas svečias yra kaip tarsi pats Dievas atėjo, ne? Yeah. So in other words, you got to really treat them nicely. Kitais žodžiais tariant, nekviestus svečius reikia priimti tikrai pagarbiai. And you know, there's one incident elsewhere in Srimad Bhagavatam Buvo vienas nutikimas kažkur Srimad Bhagavatam minimas. that I think it's
no, Kasyapa. Kasyapa Muni comes home. Man rodos tenais, kai Kašjapa grįžta namo. And he had a number of wives, but one of them was Aditi. Ir jis turėjo daug žmonių ir viena iš jų buvo Aditi. And he came in, Kasyapa came in, and Aditi was in great distress. Ir Kašjapa, kai grįžo, Aditi buvo labai sunerimusi, labai susijaudinus. Like some disaster happened. Atrodytų, kad buvo kažkokia tragedija įvykusi. So Kasyapa asks her, what happened? Tai Kašjapa paklausė jos, kas atsitiko. But she is just so overwhelmed, she cannot reply. Bet ji buvo tokia sujaudinta, kad ji net negalėjo atsakyti. So he has to suggest, did this happen? Did that happen? Tai jis turėjo spėlioti, kad nutiko tai. And one of the first, I think the second thing he suggests was, did an uninvited guest come and you were not able to take care of him properly? Ir berods buvo antras šito Kašjapos spėjimas, kad galbūt apsilankė nekviesti svečiai ir tau nepavyko jos tinkamai priimti. Yeah. Because he felt that if that had happened, that could be a cause for her becoming just completely overwhelmed. Nes jisai žinojo, kad jeigu tai būtų įvykę, tai būtų pakankama priežastis, kad jinai va taip labai būtų sunerimusi. So we have to bear that in mind in our own dealings. Taigi mes turim turėti omenyje savo reikaluose. Particularly if you've got a nice place, Ypatingai jeigu turite fainą, gražią vietą. like New Gokula. Kaip naujoji Gokula. People will just come sometimes. Žmonės kartais tiesiog atvykti gali. Tiesiog. If you've just got an ordinary quartier, you know, on the 10th floor of some old Soviet block, Jeigu jūs turite ten kažkokią tai seną butą senam sovietiniam pastate 10 aukšte, you don't need to worry so much. jau jums nereikėtų dėl to labai rūpintis. But when you've got a nice place, people will just arrive sometimes. Bet jeigu jūs turite tikrai nuostabią vietą, tai žmonės gali tiesiog netikėtai atvykti. And yeah, so you got to look after them nicely. Ir taip juos reikia priimti, prižiūrėti labai. And particularly watch out if Devasa Muni comes. Ir ypatingai jeigu Durvasa Munis atkeliautų. Okay. Right, so we've still got another couple of verses. This is now 36. Tam anarchatitim bupa pratyutana sanarhanai yayache bhyavaharaya padamulam upagata. After standing up to receive Devasa Muni, King Ambarish offered him a seat and paraphernalia of worship. Then, sitting at his feet, the king requested the great sage to eat. Išvydęs Durvasa Muni, karalius Ambariša pakilo jo pasitikti. Pasodinęs ir atlikęs svečio pagerbimo apeigas, valdovas nusilenkė prie jo pėdų ir pakvietė pasivaišinti. 37. Pratinandya satam yachnam kartam avas yakam gata nimamaja brihad dhyayam kalandi salile shubhe. Devasa Muni gladly accepted the request of Maharaj Ambarish, but to perform the regulative ritualistic ceremonies, he went to the river Yamuna. There he dipped into the water of the auspicious Yamuna and meditated upon the impersonal Brahman. Durvasa Munis patenkintas priėmė Maharadžos Ambarišos kvietimą, tačiau pirma norėjo prie Jamunos upės atlikti savo kasdieninės apeigas. Jis paniro į šventus Jamunos vandenis ir ėmė medituoti į besmenį brahmaną.
38. Ir 38. Muhurtarda vashishtayam dwadashyam paranam prati chintayam asa dharma gyo dvijastad dharma sankate. In the meantime, only a muhurta of the Dwadasi day was left on which to break the fast. Consequently, it was imperative that the fast be broken immediately. In this dangerous situation, the king consulted learned Brahmins. O tąsyk iki dvadašio pabaigos, kai reikia nutraukti pasninką, buvo likusi vos viena muhurta. Karalius negalėjo dėlsti. Padėtis buvo kebli ir jis kreipėsi patarimo į brahmanus. A muhurta is 45 minutes. Muhurta yra 45 minutės. Okay, now we almost come to a verse with a purport. Ir mes jau beveik priėjom prie posmos su komentaru. So now verses 39 and 40. Taigi posmai 39 ir 40. Brahmana tikrame dosho dwadashyam tad aparane yat kritva sadhu me bhuyad adharmo va namam sprishet ambasa kevalenatha karishye vrataparanam ahur abhakshanam vipra hyashitam nashitam chatat. The king said, to transgress the laws of respectful behavior towards the Brahmins is certainly a great offense. On the other hand, if one does not observe the breaking of the fast within the time of Dwadashi, there is a flaw in one's observance of the vow. Therefore, O Brahmins, if you think that it will be auspicious and not irreligious, I shall break the fast by drinking water. In this way, after consulting with the Brahmins, the king reached this decision. For according to Brahminical opinion, drinking water may be accepted as eating and also as not eating. Karalius tarė, nepagarba brahmanams be abejonės yra šventraščių priesakų paminimas ir didelis nusižengimas, bet jei nesilaikysiu dvadašio reikalavimų, sulaužysiu duotą įžadą. Todėl, o brahmanai, jei pritarėte, kad išgėręs gurkšnį vandens nenutraukčiau pasninką, kad išgėręs gurkšnį vandens nutraukčiau pasninką, bet kartu neparodyčiau nepagarbos svečiui, aš atsigersiu vandens. Taip pasitarė su brahmanais karalius ir nutarė, nes išminčių nuomonė vanduo sykių yra ir nėra maistas. Okay, so here's a short purport. Taigi čia trumpas komentaras. When Maharaj Ambarish, in his dilemma, consulted the Brahmins about whether he should break the fast or wait for Durvasa Muni, apparently they, the Brahmins, could not give a definite answer about what to do. A Vaishnav, however, is the most intelligent personality. Therefore, Maharaj Ambarish himself decided, in the presence of the Brahmins, that he would drink a little water, for this would confirm that the fast was broken, but did not transgress the laws for receiving a Brahmin. In the Vedas it is said, aposhnati tan naivashitam naivanashitam. This Vedic injunction declares that the drinking of water may be accepted as eating or as not eating. Sometimes in our practical experience we see that some political leader adhering to satyagraha will not eat but will drink water. Considering that drinking water would not be eating,
Maharaj Ambarish decided to act in this way. Kai sudėtingoje situacijoje atsidūręs Maharadža Ambariša kreipėsi į brahmanus patarimo, kaip turėtų elgtis, ar nedelsdamas nutraukti pasninką, ar laukti Durvasas munio, šie iš visko sprendžiant negalėjo pateikti vienareikšmiško atsakymo. Tačiau Vaišnavai niekada nepristinga išminties ir Maharadža Ambariša brahmanams besvarstant pats priėmė sprendimą išgerti vandens, nes taip jis nutrauktų pasninką ir drauge nepažeistų svetingumo reikalavimų. Apošnatitam naivašitam našitam, sako Vedas. Vanduo gali būti traktuojamas kaip maistas, bet taip pat pagrįstai galima sakyti, kad jis nėra maistas. Yra nemažai pavyzdžių, kai politiniai lyderiai, laikydamasi satyagrahos taisyklių, atsisako valgyti, bet vandenį geria. Taigi, nutaręs, kad vanduo nėra maistas, Maharadža Ambariša ryžosi nutraukti pasninką. Nama Om Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharne Nirvishesha Shunyavadi Pastyatya Deshatarne Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Shivas Adi Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchkalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya evacha Paditanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Srila Prabhupada ki jai. Right, so, well, you know, like we said, Durvasa Muni, you got to be very careful in dealing with him because he may curse you. Kaip minėjom, su Durvasa Muniu reikia atsargiai, nes jisai gali jūs prakeikti. And so there are a number of stories in that regard. Ir yra eilė istorijų susijusių su šia tema. One time Srimati Radharani and the gopis were near, they're sort of in between Yavat and Varshana. Kartą Radharani su gopėmis buvo vietoje tarp Varšanos ir Yavat. Javatos. Yeah, that's anyway. Yavat is where Radharani lived when she was married. Javata yra vieta, kur Radharani gyveno, kai jinai buvo susituokus. And Varshana is the place of her parents. Ir Varšana yra vieta, kur jinai apsireiškė. So there they are, Radharani, gopis, having nice time. Taigi, Radharani ir gopės leidžia laiką. And who should come? Ir kas turėtų pasirodyti? Durvasa Muni. Aišku, kad Durvasa Munis. Hare Krishna. And then, so, you know, they respectfully greeted him. Jos garbingai pasveikino jį. And he said, you know, my dear young girls, I've been walking in the heat for some time. I'm feeling very hungry. Durvasa Munis sako, brangos mergaitės, aš kurį laiką ėjau, buvo labai karšta ir aš dabar esu labai išalkęs. So, please be, what would you say, Gere Margatasa? Geros mergaitės. Okay, anyway. Yeah, be nice. Please get me something to eat. Ir būkit geros, duokit man ką nors, organizuokit kažką pavalgyti. So the gopis said, sure, no problem. Gopės atsakė, taip, be abejo, jokių problemų. We'll just run home and get many sorts of nice eatable things. Mes toj nubėgsim namo ir atrasim daug skanių dalykų. We'll be back in 15 or 20 minutes. Mes grįšim už 15 ar 20 minučių. Durvasa Muni said, I need something now. Durvasa Munis atsakė, man reikia ko nors dabar. Dabar, yes. And the gopis realized we have a problem here. Ir gopės suprato, kad mes turim problemą. So what to do? They had no food. Ir ką daryti, jos neturėjo čia maisto čia. Then Srimati Radharani said, I know what to do. Ir Srimati Radharani sako, aš žinau ką daryti.
she picked up some dust from the ground, Ji paėmė dulkių nuo žemės and she had a little water pot with Yamuna water in it. ir ji turėjo mažą indelį su Jamunos vandeniu. So now she's holding the dust in this hand. She pours some Yamuna water on it. Ir taigi vienoj rankoje laiko tas dulkės mėly nuo žemės, o su kita ranka užpila Jamunos vandenį. And mixes it up together. Visą tai sumaišo So now it's mud. ir dabar tai yra kaip purvas. And she formed it into, something round, like a round sort of mud biscuit. Ir jį suformavo iš to purvelio, suformavo tokį tarsi, kaip purvo tokį sausainuką apvalų. And presented it to Durvasa Muni. Ir pasiūlė Durvasa Muniui. There, eat. Prašau, valgykit. And Durvasa's looking at it like, Durvasa kreivai pasižiūrėjo į tą sausainuką. are you serious? Sako, rimtai. But the gopis, understanding Radharani's expertise, Bet gopės, suprasdamos Radharanės meistriškumą, they told Durvasa, go on, try it. jos patikino Durvasu, taip, pabandykite. Yeah, she's expert. Ji meistras yra tada. So he was so hungry. Ir jis buvo toks alkanas. He took this mud biscuit Jis paėmė tą sausinuką iš purvo and took a little nibble. ir truputėlį mažiuką pasikando. And he said, oh, that's quite nice. Ir nustebęs atsakė, o, labai skanu. Oh. So then he took a bigger bite. Ir tada jis atsikando didesnį kąsnį. This is very good. Labai skanu. And then he ate the whole thing. Ir jis suvalgė visą sausinuką. And then Durvasa said, can I have another one, please? Vasamunis sako, o, gal galėčiau dar vieną. So Radharani just made one mud biscuit after another, after another. Ir Radharani pradėjo gaminti purvo sausinukus vieną po kitą. And Durvasa was so happy Durvasamunis buvo toks patenkintas. because his nature is he's extremely sensitive, negatively and positively. Ir Durvasamunio yra va ta savybė, kad jisai yra ekstremaliai jautrus arba negatyviai, arba pozityviai. Yeah, if you upset him, he curses you. Jeigu tu bent truputį nuliūdinsi, jisai iškart prakeiksta. But if he's pleased with you, he gives you some blessing. Bet jeigu tu patenkinai, jis iš karto duos tu palaiminimą. The gopis, when they realized he wanted to eat something now, but they had nothing, Ir kai gopės suprato, kad jisai nori kažką pavalgyti čia ir dabar, bet jos neturi nieko, they thought, we're finished, he's going to curse us. jos pagalvoja, mums viskas, jisai mus prakeiks. He will curse us, that each one of us will be the 99th wife of some really grumpy old man. Jis prakeiks mus, kad mes būtumėm 99 žmonos kažkokio tai sukriošusio senuko. So that now, Durvasa's in ecstasy. Bet dabar Durvasamunis ekstazijai. So what he did, he blessed Radharani. Taigi, ką jis padarė, jis palaimino Radharanį. He actually gave her 2 blessings. Jis iš tikrųjų davė 2 palaiminimus. Whatever you cook will taste like nectar. Pirmas, ką tu be pagaminsi, jos skonis bus kaip nektaro. And whoever eats your cooking will never get sick. Ir kas be valgyti tavo ruošto maisto, niekada nesusirgs. So when Mother Yashoda heard about that, Taigi, kai motina Jašoda išgirdo apie šios palaiminimus, she arranged Radharani would cook for Krishna every day. ir jis organizavo, kad Radharanė gamintų Krišnai kiekvieną dieną. Actually, Radharani does not need the blessing of Durvasa Muni to cook very nicely. Iš tikrųjų, Radharanė visiškai nereikalingas
Dvasia Munio palaiminimas, kad jinai nuostabiai gamintų. Whatever she cooks anyway is just the most amazing. Ką ji gamintų, bet kokiu atveju, ką ji pagamintų, yra begalinio nuostabus skonio. But still, in terms of the moods of the pastimes, Mother Yashoda accepted that mood. Bet dėl pačių žaidimų motina Jašoda priėmė šitą nuotaiką. Ta kaip ir argumentą, dėl ko jinai pakvietė karalių. Yes. So anyway, here we have this situation where Maharaj, I mean, it's a very famous situation, Maharaj Ambarish doesn't know what to do. Taigi mes turime labai žymę situaciją, kad Maharaj Ambarišas nežino, ką daryti. He's been doing this special Ekadasi Dwadasi fast of some sort for a whole year. Jis atliko kažkokį tai Ekadašio ir Dvadašio laikymosi askezę visus metus. And he's done that for the benefit of all the citizens. Ir jis tai darė, atliko tą askezę vardant visų gyventojų savo pavaldinių. Like millions or even billions of people. Dėl milijonų ar netgi bilijonų, trilijonų žmonių. And now, if he cannot break the fast at the right time, then the whole thing, apparently, it may just be wasted. Ir jeigu jis tinkamų laikų nenutrauktų pasninko, tai visa šita askezė nueitų veltui, visi rezultatai. This is, they call it the Ekadasi Parana. Tai vadinama Ekadashi Parana. And you'll see, if you look on our detailed Vaishnav calendar, every Ekadasi, there's some time, from this time to that time, where it's the Ekadasi Parana and you're meant to break the fast. Ir jūs galit matyti detaliam Vaishnavų kalendorijoje, kad yra nurodytas tam tikras laikas, kada reiktų nutraukti pasninką. You know what I mean? Jūs žinot, ką aš turiu omeny? You know, sometimes it's like from 5 minutes past 6 till 3 minutes past 9. Jo, kartais įsivaizduojat, kad gali būti tai 5 minutės po 6 ar ten be 7 minučių 3. And I must say, when Srila Prabhupada was here, we never had that. You just, the day after, on the Dwadasi, you just break the fast. Ir kai buvo Srila Prabhupada, mes viso to neturėjom. Mes tiesiog sekančią dieną po Ekadašio tiesiog nutraukdavom pasninką. Anyway, but now we've got these exact times. Kaip bebūtų, dabar mes turim šitos tikslius laikus. So apparently you must be careful. Taigi akivaizdu, kad reikia būti atidžiam. What will happen Kas nutiks? if you don't break it at the right time? Jeigu nenutrauksi tinkamu laiku. Maybe you will turn into a pumpkin. Gal tu pavirsi moliūgą. Nibes bekoitase eta shutka malankaya. So, but he, in this case, he had to do it. Bet šiuo atveju jis turėjo tai padaryti. So he asked the Brahmins for advice, Taigi jis paklausė brahmanų patarimo. because that's what the Brahmins are for. They're meant to know so many subtleties and details, and they can give you advice in these special situations. Nes tam brahmanai yra, nes jie žino daug šventraščių niuansų, detalių ir jie gali būtent tokiose kebliose situacijose padėti priimti tinkamą sprendimą. So he asked them, but they didn't know what to say. O šioje situacijoje Maharadža paklausė brahmanų, bet brahmanai neturėjo atsakymo iš karto. So Maharaj Ambarish, as a devotee, he made his own decision. It's my phone. Galėtumėt tada? I'm so sorry. Sounds like Big Ben in London. Very serious clock. So where were we?
So Maharaj Ambarish, as a Vaishnav, he just had to make his own decision. Taigi, Ambarisha Maharadžas, kaip Vaišnavas, jisai turėjo priimti savo sprendimą. So Prabhupada makes the point here that really the Vaishnav is the most intelligent, more intelligent than just your average Brahmin. Taigi, Prabhupada komentarė daro išvadą arba pabrėžia, kad visgi Vaišnavas yra labiau pratingesnis, vadinkim, už vidutinį Brahmaną. So actually Ambarish was in the best position to make the decision. Be abejo, Ambarisha Maharadžas buvo labiausiai kompetitingas arba geriausiai pozicijai, pažodžiui verčiant, priimti tokį sprendimą. I'll drink water, I won't eat anything, just drink a little water. Aš išgersiu truputį vandens ir nieko nevalgysiu. So technically I will break the fast, so that's successful, but I won't make the offense of eating before a guest. Taigi aš techniškai žiūrint, aš išeisiu iš Ekadašio ir tuo pat metu nepavalgysiu anksčiau už svečią. So he did, he drank a little water. Jisai ir išgėrė truputį vandens. Now, as we will find, I shouldn't do a spoiler, I suppose. Aš neturėčiau kalbėti į priekį, But take a guess how Durvasa responds. bet pabandykit spėti, kaip Durvasa Munis į tai sureagavo. He becomes so offended. Jis buvo taip įžeistas. You took something before me. Tu kažką tai paėmei, valgiai, gėriai prieš mane. This is maha, mega, super duper aparad. Aha, mega super duper įžeidimas. So this offense is so serious. Taigi šitas įžeidimas toks svarbus, toks baisus. You must die. Tu turi mirti. Yeah. So just see how Durvasa Muni is. Taigi žiūrėkit, toks koks yra Durvasa Munis. Just imagine if you stole one of his samosas. Tik įsivaizduokit, jeigu jūs pavogtumėt vieną iš jo samosų, It would be the end forever. būtų pabaiga visiems laikams. Okay. Anyway, so that's coming. That's Taigi coming. tai artėja, tai artėja. Yeah, and actually tried to kill him Ir iš tikrųjų jis bandė jį nužudyti. for drinking a little water before he ate. Tiesiog dėl to, kad buvo gerta trupučiuką vandens prieš tai, kai jisai pavalgė. This is oversensitive. Tai yra per daug jautru. Tikrai per daug. So anyway, but it's an interesting point that Prabhupada makes, that actually, even though the Brahmins, they're usually considered to be so qualified, you can always get good advice from them. Iš tikrųjų, Prabhupada pažymė labai svarbų momentą, kad šiaip bendro atveju brahmanai yra tikrai kvalifikuoti ir išprusę, vadinkim. But actually the Vaishnav, the devotee, knows better. Bet iš tiesų Vaišnavas atsidavęs žino geriau. Yeah, so how could that be? Kaip tai galėtų būti? Well, it has its roots in Bhagavad Gita chapter 15, verse 15. To šaknis yra Bhagavad Gitoje, 15 skyriui, 15 posmui. You all know Bhagavad Gita Visi žinot Bhagavad Gita, 15:15. 15. Right. Well, Savasya chaham hridi sanivishto mata smritya jnanam apoanam cha. Lord Krishna says, I'm situated in everyone's heart, Krishna sako, aš esu kiekvieno širdyje, and from me comes knowledge, remembrance, and iš forgetfulness. manęs ateina žinojimas, atmintis ir užmarštis. And of course, the devotee is very dear to Krishna. Ir be jokios abejonės atsidavęs yra labai brangus Krishnai. And when it comes to giving knowledge and remembrance, Krishna will give the devotee first
before the Brahman. Ir kai eina kalba apie žinojimą ir atmintį, be jokios abejonės Krišna pirmiausiai šios dalykus duos savo atsidavusiui. Yeah, right. So even though the Brahmins, they're dear to Krishna to some degree, Ir nepaisant to, kad brahmanai taip pat yra brangus Krišnai iki tam tikro laipsnio, but they're not as dear as the devotees. bet jie netokie brangus kaip atsidavę. You know, Srila Prabhupada was asked, do you know everything? Prabhupadas kartą paklausė, ar jūs žinote viską? Prabhupada answered, no, I don't. Prabhupada atsakė, ne, aš nežinau. Then Prabhupada said, but Krishna knows everything, Tada jis sako, bet Krišna žino viską. and he tells me. Ir jisai man pasako. So, Prabhupada, we must stick with Srila Prabhupada. Mes turim sekti šitą Prabhupadą. And there's an interesting story in this regard, Yra įdomi istorija susijusi su tuo. that in Dwaraka, Kad Dvarakoje there was one Brahmin couple, buvo viena brahmanų pora. and they're young people, and they wanted to have a child. Tai buvo jauni žmonės ir jie norėjo susilaukti vaiko. So they had a child. Taigi jie susilaukė vaiko. However, just a matter of like a minute or 2 minutes after the child was born, the child vanished. Bet kaip bebūtų, po kelių minučių vaikui tik gimus jisai dingo. Shri Shri Radhagolokananda Shri Giri Govardhan Ki Jai. Yeah, the child didn't just die, just suddenly the child was not there. Ir vaikas ne tai, kad jisai numirė, paliko kūną, jo tiesiog nebeliko, jis dingo. Phew, so that was very bewildering. Ir tai buvo labai glumina, suglumina. So anyway, they decided, oh, well, we'll have another child. Na, jie nusprendė, na, nieko tokio, pabandysim dar kartą. So they did. Ir jie pabandė. And 1 or 2 minutes after the child came out, the child vanished. Ir vėl taip pat, praėjo porą minučių po to, kai pasirodė vaikas, ir jis vėl pradingo. Can you imagine? Galėtumėte įsivaizduoti? I don't think we can imagine. It's just, Man atrodo, kad čia mums neišėtų net įsivaizduoti tokio dalyko. gee whiz. So this happened 9 times. Taigi tai įvyko 9 kartus. This is actually, if you want to read about it, it's in the second to last chapter of the 10th canto of the Bhagavatam. Jeigu jūs norite tą istoriją rasti, tai yra 10 giesmės nuo 2 iki paskutinės, nuo 2 iki paskutinio skyrio aprašoma šitą istoriją. It's chapter 89 of the 10th canto. 10 giesmės nuo 8 iki 10, 8-10 skyrių. Восемь десятилет. Yeah. Oi, Pats paskutinis, ne nuo antro, bet pats paskutinis. Okay. And so by this time, after 9 had gone, they just were, as we say, they were fried. Bet šį kartą po 9 nesėkmių jie buvo visiškai sužlugdyti. Yeah, so they became angry with the king, Ugrasena. Ir jie supyko ant karaliaus Ugrasenos dėl to. Because they said that we have not done any sinful activity. Nes jie sakė, mes nepadarėm jokios nuodėmingos veiklos. So we should not get a reaction like this. Todėl mes neturėtumėm gauti tokios reakcijos. It is the fault of the king. Tai turėtų būti karaliaus kaltė. So they started sort of cursing or just saying bad things about the king. Jie tarsi prakeikė ar tiesiog sakė blogus dalykus apie karalių. And Krishna was a prince in Dwaraka. Ir tuo metu Krišna Dvarakoje buvo princas. So they started saying bad things about Krishna. Ir
jie pradėjo sakyti blogus dalykus apie Krišną. Yeah, that Krishna is mismanaging Kad things. Krišna nesusitvarko su dalykais. So we are getting karmic reactions which we do not deserve. Ir dėl to mes gaunam karminės reakcijas, kurių mes nenusipelnom. So as it happened, Arjuna was there and he heard this. Ir taip nutiko, kad Arjuna išgirdo tokias kalbas. So he told this Brahmin couple, you have another child. Go ahead, have another child. Ir Arjuna atsakė šitai brahmanų poreliai, jūs pabandykit dar kartą. And I will be by your front door with my Gandiva bow. Ir aš būsiu prie jūsų pagrindinio įėjimo durų su savo Gandyvos lanku. And if anyone comes to steal that child, 10th child, I'll kill them. Ir jeigu kas nors ateis pavogti 10 jūsų vaiką, aš jį nužudysiu. And if I fail and the child disappears, I will build a fire, sit in it and light it and give up my life. Ir jeigu aš neapsaugosiu to vaiko, jeigu jis vėl dings, tada aš pats asmeniškai sukursiu laužą ir įeisiu į jis, deginsiu. So they said, okay then. So they had another child. Jie gerai, jie patikėjo Arjuną ir jie pabandė dar kartą. Well, another son. They were all boys. Ir pabandė 10 sūnų, nes visi buvo berniukai. So now the child is born. Vaikas gimė. Arjuna's there with his Arjuna Gandiva pasiruošė bow. su savo Gandyvos lanku. And what Ir happens? kas nutiko? Nothing Ir happens. niekas nenutiko. The child does not disappear. Vaikas nedingo. 1 minute, 2 minutes, 5 minutes, Po vienos, po dviejų, po 5 minučių, 10, po 10, 20 po minutes. 20 minučių. The child is still there. Vaikas vis dar ten. And Arjuna's thinking, yeah, just see, because I'm a powerful Kshatriya. Ir aš žinau, pagalvoju, žiūrėkit, aš matot, koks galingas kšatrijus. So he's feeling pretty good and patting himself on the back, as they say. Ir jisai gerai jaučiasi ir save patapšnoja per petį šaunuolis. And the Brahmin couple, they're very happy. Ir brahmanų porelė be abejo irgi labai laimingi. Suddenly, after 30 minutes, Ir staiga po 30 minučių child disappeared. vaiko nebeliko. So Arjuna said, okay, all right. He got some wood and he started building a fire. Ir Arjuna sako, okei, viskas. Jis susirinko truputį malkų ir pradėjo dėti, kad sukurti laužą. But then Krishna heard that this is happening. Ir tada Krišna išgirdo, kad tai vyksta. So Krishna came. Ir atėjo, jis pats atėjo. And Krishna told Arjuna, no, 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 no. You don't do that. You don't need to do that. Ir jisai sako Arjunai, atėjęs, sako, ne, tau to daryti nereikia. You come with me, we will get all those children back. Tu eik su manimi ir mes atgausime visus tos 10 vaikų. So off they went, and Arjuna didn't know where they're going, Ir jie išėjo, bet Arjuna nežinojo, kur jie eina. but they arrived at the place of Mahavishnu. Bet jie atkeliavo į Mahavishnu buveinę. And Krishna, he sort of, got on the case of Mahavishnu a bit. Aha, ir Krišna, kaip pasakyti, pakalbino Mahavishnu tuo klausimu. You stole those children, didn't you? Tu pavogei šitos vaikus, ar ne? Mahavishnu said, yes, it was me. Mahavishnu prisipažino, taip, tai buvau aš. And Krishna said, why did you do that? Krišna klausė, kodėl tu tai padarei? And Mahavishnu said, because I wanted to see you. Ir Mahavishnu atsakė, dėl to, kad aš norėjau pamatyti tave. Yeah. So now I've seen you. Dabar aš pamačiau tave, Krišna. So you take the children, Tu gali pasimti vaikus just take them back. ir gali gražinti juos. There you go. Prašau. Das vidanya. Ir viso geriausio. So there's a whole interesting discussion in the Krishna book by Prabhupada. Tik yra visa įdomi diskusija Krišnos knygoje, Prabhupados diskusija. Why did Mahavishnu steal the boys if the reason
was he wanted to see Krishna. Diskusija buvo apie tai, kodėl Mahavishnu visgi pavogė vaikus, norėdamas pamatyti Krishną. And the answer is, well, not just the answer, but in order to steal the children, he had to go there personally. Ir atsakymas yra, kaip ir mintis yra ta, kad tam, kad pavogti tuos vaikus, jisai, Mahavishnu, turėjo atvykti asmeniškai. And Krishna's there in Dwarka. Ir Krishna tenais Dvarakoje. Why didn't he just go inside Tai kodėl jis tiesiog nenuėjo pas jį and say, asmeniškai, Haribol Krishna? pasisveikinti? Because he's, he's a big man, he's Mahavishnu. Nes jisai didelis žmogus, jisai Mahavishnu. Sudama went and met Krishna. Sudama nuėjo ir susitiko su Krishna. Why didn't Mahavishnu do that? Kodėl Mahavishnu negali tą padaryti? And the answer is because Mahavishnu is not exactly a devotee. Ir atsakymas yra, nes Mahavishnu ne visai yra atsidavęs. I mean, he's something, but he's not like Arjuna. Jis truputį yra, bet jis nėra toks kaip Arjuna. He's not like Sudama the Jis Brahmin. toks kaip Sudama Brahmanas. So, actually, Mahavishnu cannot see Krishna. Taigi Mahavishnu pasirodo negali matyti Krishnos. And in this case, he only got to see Krishna by the mercy of Arjuna. Ir šioje situacijoje Mahavishnu galėjo pamatyti Krishną tik tais dėl Arjunos malonės. Yeah. And Krishna, the Brahmins are dear to Krishna, that's true. Ir taip, Brahmanai yra brangus Krishnai, taip. So why did Krishna let 9 of these children just disappear and the Brahmin couple got so distressed? Ir kodėl visgi Krishna leido dingti šitiems 9 vaikams ir kad Brahmanai būtų tokie sunerimę? Krishna didn't do anything. Krishna nieko nedarė. Yeah. But when Arjuna was placed into difficulty, the devotee, then Krishna acted. Bet kai Arjuna atsidūrė sudėtingai situacijai, tuomet Krishna iškart sureagavo. Immediately Krishna acted and saved the life of Arjuna. Iš karto sureagavo ir išgelbėjo Arjunos gyvybę. So that means the devotees are much more dear to Krishna than even the Brahmins. Tai reiškia, kad atsidavę Krishna yra daug brangesni net ir už Brahmanus. Yeah, and therefore Krishna, in this situation, Krishna gave Ambarish the intelligence what to do. He didn't give it to the Brahmins. Ir todėl šitoj mūsų jau skaitomoje situacijai Krishna davė intelektą Ambarišai Maharajai, bet ne Brahmanams. Yeah. What do you think of that? Ką jūs galvojate apie tai? Interesting, huh? Įdomu, ar ne? Much an interesting. Yeah, right. So anyway, we should be devotees. Taigi, kaip bebūtų, mums reikėtų būti atsidavusiai. You should be a devotee. Ir tu, Ramachandra, turi būti atsidavęs. Tape, Jo, tape. taip. You must chant your rounds. Ir kartoti savo ratus. Džiapas. Krishna will give you lots of mercy. Tada Krishna tau duos daug malonės. Yeah, so that story of the Brahmins and their children disappearing, and then Krishna and Arjuna going to see Mahavishnu. Ir ta istorija, kai su tais Brahmanais, kai dingsta jų vaikai, kai Krishna su Arjuna eina pas Mahavishnu. It's there in chapter 89 of the 10th canto. Tai yra ta istorija 89 skyriui 10 giesmės. And it is there to prove Ir ta istorija yra ten tam, kad įrodytų, Krishna is higher than Vishnu. kad Krishna yra aukščiau už Višnu. That's why the story is there. Tai yra priežastis, dėl ko ta istorija yra. Because many people, many sort of Vedic or Hindu people
They can't figure it out. Who is higher? Krishna, Vishnu? We don't know. Nes daugybė vedinių žmonių gyvenančių Indijoje, jiems labai sudėtingai suprasti, kas yra aukščiau, Vishnu, Krishna. First of all, in that chapter is the story of Bhrigu Muni testing Brahma, Shiva, and Vishnu. Pirmiausia, tam skyriui yra apie tai aprašyta, kaip Bhrigu Munis testuoja Shiva, Brahma, Vishnu, and Shiva. Brahma, Shiva, and Vishnu. Brahma, Shiva ir Vishnu. Right. And Vishnu proves himself to be far superior. Ir Vishnu toj situacijoje rodo, kad jisai yra kur kas aukštesnis už kitus. And then this story we told is there to show that Krishna is higher than Vishnu. Ir šitą istoriją, kurią dabar minėjome, parodo, kad Krishna yra dar aukščiau už Vishnu. Hare Krishna. Hare Srila Prabhupada ki jai. Shri Radha Golokananda ki jai. So you see, Radha Golokananda is higher than Lord Vishnu. Matot, Radha Golokananda yra aukščiau už Vishnu. Hari Bol. Any comment or question? Komentarų, klausimų? Yes, Prabhu. Durvasa Munis jis transcendentalistas, kaip taip išeina, kai jis nevaldo savo pykčio. Durvasa Muni is transcendentalist, and how is that he doesn't control his anger? Patamushta on ni transcendentalist. Dėl to, kad jis Ni- netranscendentalistas. Ni kak sovashini transcendentalist. Ani nagda chut chut. No bolshinstva vremeni. Niet. On Brahman. Bolshoi. Mystic Brahman. But transcendentalist, not really. Jis galbūt turi biškį transcendentinių savybių, bet jisai yra mystikas brahmanas, didis brahmanas, bet netranscendentalistas. And therefore he can't control himself sometimes. Ir dėl to jis kartais negali savęs valdyti. Yeah. And many times he's cursed people Ir daugybę kartų jisai prakeikinėjo žmonės. for nothing Dėl nieko. serious. Dėl nieko svarbaus. Yeah. Anyway, we must not curse. Kaip bebūtų, mes neturėtumėm prakeikinėti. Because, you know, if you pronounce a curse, but you don't have the mystical Shakti to impose the curse on the person, Nes jeigu jūs ištarėt prakeikimo žodžius, bet neturit atitinkamos šakti, kad įgyvendint, vadinkim, tą prakeikimą. the curse will turn around and come back on you. Ir tas prakeikimas apsisuks ir grįž pas jūs. At attack. Vat viskas. He's an expansion, partial expansion of Lord Shiva. He. Oh, sorry, Devasa. Durvasa yra dalinė Šivos ekspansija. And he has particularly the anger of Shiva. Ir jis konkrečiai turi Šivos pyktį. Now, Shiva's a devotee, Šiva yra atsidavęs. but sometimes Lord Shiva, he sort of messes up a little. Bet kartais viešpats Šiva truputį susipainioja. You know the story of Vrikasura. Žinot, Vikasuros istoriją. Yeah. Lord Shiva gave him a benediction which he should not have given. Viešpats Šiva davė jam palaiminimą, kurio neturėjo duoti. That he told him, whoever's head you touch, the head will just break into pieces. Jo, jis davė palaiminimą, kad kieno tu galvą be paliestum, ta galva suskils į daugybę dalių. And so then Vrikasura decided to try it on Lord Shiva. Ir tuomet Vikasura, aišku, sugalvojo išbandyti ant paties viešpaties Šivos šitą palaiminimą. And Lord Krishna came as a little boy. Ir pats Krišna atėjo kaip mažas berniukas.
Malenki Malchik, как Berniukas Jevo. kaip Ramachandra. Ramachandra. Yeah, Jai Ramachandra. And Krishna, as a little boy, tricked Vrikasura. Ir Krishna, kai mažas berniukas, apgudravo Vrikasūrą. And so Vrikasura touched his own head. Ir taip gavos, kad Vrikasūra palėtė savo paties galvą. I don't know if I should do it. Nežinau, ar man reiktų tai daryti, ar rizikuoti. Oh, it's okay. And that was the end of Vrikasura. Ir tada buvo galas tam demonui. Yeah. And then Krishna met with Shiva and said, listen, don't you give any more benedictions like that. Ir Krishna tuomet sutiko Šivą ir sako, nebeduok daugiau tokių palaiminimų. Yeah, you know, in the 12th canto, right at the end, there's a verse which includes Vaishnavanam Yata Shambhu. 12 giesmėje pačiam gale yra minima apie tai. And some of our acharyas, well, I mean, it's clear there are greater devotees. Ir kai kurie mūsų ačiarės, na, yra aišku, kad yra didesnių šitų vaišnavų. I mean, that line, Vaishnavanam Yata Shambhu, it means Shiva is the greatest devotee. Dabar net tos eilutės reiškia, kad Šiva yra didžiausias vaišnavas jo. But what about the gopis? Bet kaip gopės, Ha, they're greater than Lord Shiva. kas yra aukščiau už viešpatį Šivą. So sometimes the question comes, why does it say that he's the greatest devotee? Todėl kartais kyla klausimas, kodėl Bhagavatam paminėta, kad Šiva yra aukščiausias iš atsidavusių. No, he is a devotee. It's not that he's not a devotee. Jisai yra atsidavęs, tai nereiškia, kad jisai neatsidavęs. But anyway, the thing is, it's because it's to sort of encourage him, Bet to encourage Lord Shiva. Bet mintise tai parašyta tam, kad įkvėpti viešpatį Šivą. So he'll feel, yeah, right, okay, let's carry on. Kad jisai, įsikvėptų ir toliau atlikti. Is that okay? Anyone else? Prabhu, Vibhu, Prabhu. Maharadžas paminėjo tam, kad, sakykim, prakeikti reikia turėti kažkokią šaktį, energiją, tai kas ten gali būti askezės ar kokia dorovinga veikla. You mentioned that one has to have Shakti Right. courage to be To, executed properly. that's right, yeah. But so what is the Shakti? What kind of Shakti is this? You have to do Ashtanga yoga. Jis turi daryti aštangą, laikytis Ashtanga. atlikti aštangą jogą. Then you develop mystic power. Ir tuomet jūs įgausit mistinės galias. You develop the 8 mystic powers, Jūs įgausit 8 mistinės galias and you also develop the power to curse. ir tuomet įgausit galę prakeikinėti. But don't bother doing Ashtanga Bet jūs yoga. dėl to nesirūpinkit, gerai? Jums šitą ne. Ne tai norėjau paklausti. Aha. Norėjau dar paklausti, lygiai taip pat, kad duot palaiminimus, irgi, ko gero, reikia turėti. But the same thing to give blessings. You also have to have this Shakti. See, as Vaishnavas can give blessings, Kaip vaišnavai atsidavę gali duoti palaiminimus. yeah, by the mercy of Krishna. Viešpatės Krišnos malonės dėka. And maybe sometimes a Vaishnav can curse, but Vaishnavs don't curse. Ir jo, kartais galbūt vaišnavai gali prakeikti, bet iš principo vaišnavai neprakeitinėja. Occasionally, like Narada Muni cursed, Nala Kuvera Manigriva. Kaip jo Narada Munis kartą prakeikė Nalakuvera ir Manigryvą. But he did that in a Vaishnav mood to help them. Bet jis tai padarė vaišnavo nuotaikui tam, kad joms padėtų. But Devasa Muni, when he curses, that's not his mood. Bet Dravasa Munis, kai prakeikinėja, tai jau yra visai kita nuotaika. He just gets angry and he Jis tiesiog curses. supyksta.
Is that okay? Ir tada dar, dėl to va dabar Kali Juga ir, sakykim, nu, tie prakeikimai, jie kaip ir neturi, ko gero, tokios jėgos. Iš kitos pusės, kaip reikėtų, nu, teisingai elgtis, kada, sakykim, prašo palaiminimo, taip reikėtų dešinę kairę dalintą, kažkaip reikėtų susimąstyti. Ok, aš tik dėl prakeikimų nesupratau, galėtumėt dar patikslinti klausimą? Kali Jugoje veikia prakeikimai? Okay. Does those curves are how to say, working in Kali Yuga? Not on this planet. Ne šioje planetoje. Higher planets, yeah. Aukštesnėse planetose taip. Dabar apie palaiminimą. Should devotee give every time somebody asks for blessings, should he give all the time the blessings, or somehow he should maybe take humble position? You know, a good thing to do if people ask for blessings is to say that I will pray to Krishna, yes, that he will help you. Geriausias būdas galbūt būtų, kai žmonės prašo kažkokių palaiminimų, atsakyti, kad aš pasimelsiu Krishnai. Ja pamalis Krishnesh dobion pamokvam. Kad Krishna jums padėtų. Etalochi. You wanted to ask something? Just a technical question, Guru Maharaj. You were mentioning this nice little detail why Mahavishnu couldn't enter Dwarka. Yeah. Whose commentary was it from? Well, it's actually from Vishwanath Chakravarti Thakur, but Prabhupada gives it in the Krishna book. Yeah. Paklausė techninio klausimo, reiškia, kur buvo paminėta, kad Mahavishnu negalėjo įeiti į Dvarką, pamatyti Krišnos, ta priežastis. Tai buvo paminėta, Višnavad Čakravarti Thakurą paminėjo, bet Prabhupada jį recitavo Krišnos knygoje. Yeah. And it's also in our BBT 10th canto, Ir taip pat tai yra paminėta mūsų BBT leidime 10 giesmė. the same thing. I mean, Tas pats dalykas. there's a number of different things, like shortcomings of Mahavishnu. Ir yra paminėta eilė dalykų, nu, vadinkim, trūkumėlių Mahavishnu. So he can, I mean, the basic point is he can only see Krishna by the mercy of a devotee. Esminis momentas, kad Mahavishnu Krishna gali pamatyti tik tais atsidavusio malonės dėka. Hare Krishna. Hare Krishna. Oh, sorry. Yeah. My question was related to this story. We were reading in the Krishna book about Vishnu giving blessings, some kind of blessings to Krishna and Arjuna. And he was telling a story like you came to uplift, and it seems like he doesn't understand that Krishna is higher than, and that Krishna was bowing down to Lord Mahavishnu. So it bewilders me, and seems like Mahavishnu doesn't understand who Krishna is. And why Krishna was pretending that Mahavishnu is higher than he is. Okay. Taravad. Mes skaitėm Krishnos knygoje šitą istoriją ir tenai, nu, taip, bewilders, kaip lietuviškai. Labai vertai tą žodį. Glumina. Ir mums suglumino ta vieta, kad Krishna su Arjuna lenkėsi Mahavishnu, o Mahavishnu liktai aiškina, dėl ko jie atėjo, ir duodavo kažkokius tai palaiminimus Krishnai. Ir atrodo, kad Mahavishnu nesupranta, kad Krishna yra aukščiau. Ir kaip čia supranta? Yeah, you know, I think it's discussed there, at least if you look in the Krishna book and the 10th canto, and maybe if you have access to Vishwanath Chakravarti Thakur's commentary. Ja, tai yra
yra paminėta Krišnos knygoje 10 Srimad Bhagavatam giesmė ir jeigu yra priėjimas prie Vishvanatha Čakravati Thakuro komentarų. Yeah, the thing is that Mahavishnu, of course, generally he understands who Krishna is. Momentas tas, kad taip, Mahavishnu, jisai iš principo supranta, kas yra Krishna. Yeah. So, but, you know, like happened with Lord Brahma, with the stealing of the cowherd boys, you know, sort of to make a point, sometimes these great people, they, by the influence of Yoga Maya, they may apparently forget. Taip jau nutinka, istorijos rodo, kad su didžiom asmenybėm, kad ir paimkim Brahma, kai jisai pavogė piemenukus. Kartais taip nutinka, kad tokios didžios asmenybės jos atrodytų, kad pamiršta, kas yra Krishna. And so to encourage that, Krishna bowed down to him. Ir tam, kad paskatinti, kad Krishna bowed down to Mahavishnu. Ir kad paskatintų, tai Krishna lenkėsi Mahavishnu. But still Mahavishnu said, I did it because I wanted to see you. Bet vis tiek, tuo pačiu metu Mahavishnu sako, aš padariau tai, kad pamatyti tave. So, you know, there's sort of a mixing of these different moods in the course of the pastime. Ir čia yra tarsi toks skirtingų nuotaikų miksas vardant žaidimų. Did I cover the points? Yeah. Yes, sir. Norėjom paklausti dėl sprendimo priėmimo. Čia matom, Ambaryša Maharadžas paklausė Brahmanų, negavo aiškaus atsakymo ir jis tada savo variantą pasiūlė. Kaip mes turėtume klausti patarimo aukštesnių žmonių, ypač mokytojo, ar paklausti, ką man daryti, ar reikia savo variantą pasiūlyti, ar man daryti taip, ar taip, koks skirtumas tarp šitų paklausimų. Well, when the question arises, how we should ask, for example, spiritual master, what to do, should we just ask, tell the problem and wait for the answer, or should we come with our suggestions how to deal with this? Okay. If you've got some inspirations from Krishna, there's no harm in expressing them. Jeigu jūs turit įkvėpimą iš Krišnos, turime omenyje apie atsakymą įkvėpimą kažkokią idėją, tai nieko tokio jas išsakyti. Because, you know, sometimes the spiritual master or some preacher may ask you, well, what do you think? Nes kartais mokytojas arba kažkoks pamokslotojas gali paklausti jūsų, ką jūs galvojate. Encourage you to think. Paskatindamas jumis mąstyti. Otherwise, you know, you never think, you always need someone to tell you what to do. Nes kitu atveju tu gali galvoti, kad tau visada reikia kažko, kas tau pasakys, kaip elgtis su kiekvienam žingsniu. So, of course, it depends on the circumstances. Priklauso nuo aplinkybių. But, yeah, you know, if Krishna has given you any inspirations, Jeigu Krishna davė jums įkvėpimą, you should definitely express them. jūs turėtumėte išsakyti. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai.